Labas vakaras. Žodžiu, neprisistatinėsiu, kadangi dauguma mane čia ir tai pažįstat, o kas nepažįstat, vėliau turėtumėt suprasti, kodėl. Noriu padėkoti vienam žmogui. Noriu padėkoti tau, Diana, labai nuoširdžiai už tai, kad sugražinai man brolį. Nepaslaptis, visi iš tikrųjų mato, jūs jau dabar lekiate formulės vienas greičiu link savo svajonių ir užsibrėžtų tikslų. Nepasiduokit, niekada nenuleiskit rankų. Kartu mėgaukitės, ragaukit visus gyvenimo jums duotus prieskonius. Aš vis mąstau apie tas pirmas dienas, kai praeidavau po tavo stalą darbe ir nedrįsdavau tavęs užkalbinti. Labai stengdavausi negalvoti apie tai, bet man nepavyko. Išaušo ta diena, kai priejas kažką nerišliai išlemenau. Tu net neįsivaizduoji, kiek man tai kainavo ryšto ir pastangų. Bet aš vis dėlto šaunuolis, kad pasiryžau šiam žygdarbiu, nes iki tol nežinojau, kas yra meilė, kol tavęs nepažinau. Tu praplėtei mano akiratį ir sušildei mano širdį. Atrakinai mano sielą ir atidengiai tikrai meilės veidą. Su tavim patyriau gražiausias akimirkas ir noriu, kad tai tęstųsi amžinai.